Nu ką, laba diena. Šiandieną vėl mes tęsime temą apie simbolius. Simbolius taro kortose, simbolius pasakose. Ir šiandieną pašnekovas mūsų yra Gintaras Radvila, tarologas, numerologas, astrologas, 12 mistinių raktų žinovas. Ir aš labai laiminga, kad Gintaras sutinka dalinti savo žiniomis, kurių yra sukaupęs tikrai nelabai įsivaizduoju, kaip į vieną biblioteką sutilptų. Ir mūsų praeitose laidose mes jau tyrinėjome taro kortas kvailį, magą, žinę. O šiandieną mūsų tema yra imperatorė. Tai apie imperatorę gal pirmiausiai paprašysiu papasakoti Gintaro, o po to šiek tiek papasakosiu, kas iš pasakų, kaip autoriai pristato imperatorę karalienę savo pasakose. Tai klausom Gintaro. Taip, turbūt reiktų pradėti nuo to, kad parodytume mūsų žiūrovams pirmiausia, kaip atrodo korta, kaip atrodo veito nupieštas paveiksliukas. Rasa, būkit maloniai, kelkite imperatorės paveiksliuką. Taip, to ieškau. Įjungiau jau dalintis paveikslais ir jau laukiu, va, jūsų tuoj atvers. Va. Tuoj minutėlė. Dar kartą priminkit, Gintarai, kokią sistemą, pagal kokią mes tyrinėjom? Jūs pasakėte paveiksliuką. Imperatorės. Imperatorės, jo. Ir jų yra visokiausių. Jų yra visokiausių. Trečia korta, aš įkėliau trečią kortą, kur sėdi, čia yra raidė, dalet. Aš visą laiką pasakau, kad truputį aukštesnė korta. Taip, minutėlė, tuoj pat laukiu. Čia mano kompiuteris šitaip išdikauja. Matau va šitą paveikslą kaip vėduoklę. Čia paveikslas yra parodyta, kaip iš eilės eina iš eilės. Ne kaip iš tikrųjų gyvenime susidaro tos kortos, bet kaip jos iš eilės pasiskirsto pagal laiko kalendorių. Taip, ieškau Gintarai, o nerodo pas mane, nerodo šitos gražios kortos. Gal pas jūs kompiuteryje likę, nes pas mane tik tai dvi rodo. Tai imperatorė, aha, matau. Radau, bet čia kaip dokumentas ir aš jį turiu atsisiųsti pirmiausiai. O, matau, jau rodo. Ne, Gintarai. Jūs parodykit iš savo kompiuterio, gerai? Arba atsiųskit man. Atsiunčiu. Gerai. Imperatorė pasakose, tai dažnai pradeda nuo paprastų mergaičių, nuo miško kažkokių, tai paprastų gyventojų, nuo kaimiečių. Ir šiandieną aš pabaigojau laidos, pristatysiu pasaką, kaip paprasta mergaitė, jinai kaip perėjus išbandymus tapo karalienė. Negintrai pas mane neatverčia šitos kortos. Aš dar papildomai įkėliau kortą. Gerai. Tada, kol mes čia susitvarkysim, aš truputį papasakosiu tą pasaką, ką autorė sutiko dalintis. Gyveno kartą mergaitė, kurios mama buvo višta, o tėtis buvo karalius. Nu, ir jinai užaugo po laiptais, radau, išauklėta ir vištų, ir žmonių. Ir paskui jinai papuolė į mišką, miške patyrė įvairiausius išbandymus, o po to jau jinai ištekėjo už karaliaus ir tapo karalienė. Bet pamatau, kad jūs jau savo atvertėt kortą. Tai aš tada jums suteikiu žodį. Jūs norite dabar, kad aš papasakočiau visą semantinį lauką, kuris susijęs su imperatorė. Taip.
Pats lengviausias turbūt paveiksliukas, įvaizdis, simbolis, kokį tai galima įsivaizduoti. Imperatorė yra tradicinis motinos įvaizdis arba susijęs su moteriškumu, gaivinančiam gyvybinėm žemės jėgom. Visų pirma, imperatorė asocijuojasi su vaisingumu, gaivališkumu, žemės ir žmogus moters iššiomis. Imperatorė skatina augimą, vystymusi visko, kas gyva ir visus iš esmės skirtingus elementus sugeba sujungti į vieningą ir dar ne visumą. Kad labai toli neieškoti istorinių pavyzdžių, europiečiams ir mums su jumis yra artimesnė graikų mitologija, tai tikrai, tikrai visi žino, kas yra Afroditė arba Venera. Tai imperatorė taro kortuose yra tiksliai atitinkanti Afroditės Veneros įsikūnymą meilės galios ir valdžios per meilę archetipą. Dėlionėse imperatorės korto dažnai kalba apie galimą motinos įtaką klausinčiajam. Taip pat požiūrį į motinystę, rūpinimąsi kitais, globėjiškus, motiniškus jausmus. Na, sakysime, pamatę imperatorės kortą dėlionėje, jūs galite sieti jį su paprasčiausiu tokiu dalyku. Žmogui atėjo į galvą kokia nors idėja, projektas. Štai jisai gimdo, jis augina kažkokią mintį, sumanimą, projektą. Senosiuose aiškinimuose, kiek aš jų žinau, dažnai tradiciškai imperatorės kortos pasirodymą siedau tiesiai su laiminga santuoka. Paveiksliukyje jūs matote, kad soste sėdė moteris. Gintarai, nematau, kol kas matau tekstą, kur atversta yra parašyta apie tekstą. O dabar paveiksliukas nesimato, nėra jo. Perinkit paveiksliuką, aš jums tikrai jį atsiuntęs. Tuoj ieškau, nematau Gintarį. Oi, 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 nematau. Dabar matote? Tuoj pat palaukit. Va, bandau. Nu, mūsų technika šiandieną, neklauso manęs kompiuteris. Daug to ir paklausys, va, aš subendrinsiu dar kartą. Aha. Va, matosi, taip. Tai štai, tas paveiksliukas, kaip ir kiekvienas taro kortų paveiksliukas, jis yra pilnas visokių užuominų, simbolių, netiesiogiai parodytų, bet labai jau lengva šifruoti jį, kadangi jūs matote moterį su karūna, žydinčių gėlių, ar matote šalia jos tekantį vandenį, emocijos, vanduo, rūpestis, meilė. Svarbiausias simbolis šitoje kortoje yra imperatorienės skydas. Taip. Imperatorienės skydas aiškiai nurodo pagrindinę reikšmę. Yra kas susipažinęs bent jau su astrologijos abėcėlė, žino, kad tai yra Veneros ženkliukas. Tai čia viskas yra labai aišku, paprasta ir nesudėtinga suprasti. O visi apdarai, apdangalai imperatorienės yra papuošti vaisingumo simboliais vaisiais, medžiai taip pat už jos nugaros tą rodo. Ir ypatingai čia kažkokių kitų dalykų naujų aš jums ir nepasakysiu. Jeigu mes šnekame apie imperatorienę kaip apie dar vieną pasireiškimą moteriškumo, praeitą kartą mes kalbėjome apie žinę, tai šitas dvi kortas reikia skirti tą prasme, kad žinė yra nematoma, nejuntama moteris išmintis arba žemės galia, vaisingumo galia, gimdančioji galia,
paslėptoji sfera. Imperatorienė yra tai, kas jau realizuojasi pasaulį, kaip gimdanti moteris, kaip turtas, kaip gausa ir gale per meilę. Jeigu norėtume sužinoti, ką nors daugiau lygindami su raidėmis, tai mes turime nagrinėti hebrajų raidę dalet. Ar tą, kurią dabar rodo, Gintarė? Taip, dabar aš ją rodau. Mes abudu rodom. Nu, aš ekrane matau šitą. Tvarkoj, aš taip pat vėl rodau. Gerai. Dalet. Dalet ir taškelis, juodas taškelis gyvenimo medija. Taip. Va šitas, taip teisingai. Čia yra trečia stotelė, čia ir yra jos vieta. O imperatorienė kaip paveiksliukose, paprastai jinai dalyvauja, tuoj aš jums parodysiu dar vieną kortą. Ar matosi mano? Dabar jūs turite dalinti ekraną. Taip, matau. Tai štai, priminsiu, reiškia, kvailys nusileido iš viršaus ir jis tolesnė stotelė buvo žinės. Magas nusileido žemyn iš kitos pusės ir jis leidžia link imperatorienės. Imperatorienė va čia parodyta per viduriuką. Taip. Šitos trys kortos uždaro pagrindinę pirmąją dalį gyvenimo medžio, jungiančią tarpusavį Keter, Binach ir Chokmach. Keter yra aukščiausioji karūninė sfera ir pagrindiniai veikėjai vienas kitą atspindi. Kaip atspindi? Mago charakteristikose šiek tiek yra kvailio naivumo. Tik tai mes susitarėm, kad tai anai tol nereiškia kvailį, o reiškia Dievo mintį, nejuntumą intuityvę, kaip vibraciją, kaip stygos strėlės virpėjimą. Magas visą tą žinojimą jau paverčia meistriškumu, realizuoja, jis jau yra produkcijos kūrėjas, jis jau yra magijos vykdytojas. Beje, dėl šito žodžio magija. Yra daug apibrėžimų, bet man labiausiai patiko vienas paprastas apibrėžimas iš Alisterio Kraulio, kas domisi ezoterika, žino, kad jis yra auksinės aušros ordino įkūrėjas. Jo knygoje radau labai paprastą, aišku, mielą apibrėžimą, kas yra magija. Jis pateikė tokią situaciją. Jeigu vyriškis myli moterį, tai, kad atsitiktų maginis veiksmas, kad įvyktų magija, reikia, kad tas vyriškis pasiūstų jam arba jai arba gėlių arba laišką. Šitas veiksmas ir yra magija. Kaip gražu. Kitaip tariant, pats žodis magija, nors jisai vartojamas įvairiais keistom prasmėm, jis yra labai paprastas. Magija yra veiksmas. Ir jeigu tu žinai, kaip teisingai atlikti vieną ar kitą veiksmą, tu ir esi magas. Jeigu tu myli žmogų, tu jam apie tai kažkokiu būdu praneši. Ar priklopi prie jo, ar pabučiuoji, ar laiškelį prašai, ar gėlių įteiki, parodai. Ir jokių kitokių prasmių žodis magija neturi. Lygiai taip pat magiškai veikia visas mokslo pasaulis. Jeigu yra svoris, jeigu jis yra greitis, jeigu koks nors mokslininkas parašo formulę, kaip svoris padaugintas iš greičio, kokį duoda efektą, štai tau ir magija. Mes gyvenam absoliučiai magiškam pasaulyje, kur visi tikslingai veikia. Ir todėl čia jokių problemų nėra ir jokios čia paslėptos prasmės nėra ir jokios ezoterikos nėra. Tai jeigu grįšime prie imperatorienės, jinai yra išorėje žinės. Kaip magas yra išorėje Dievo minties kvailio naivaus pasaulio pažinimo,
Tai imperatorienė yra jau įvaldyta meilės gale, gausa. O užsiminiau apie raidę dalet, mes suprantame vieną vienintelį labai paprastą dalyką. Dalet reiškia duris. Ir jeigu mes pasižiūrėsime į imperatorienę ir tas astrologinis Veneros ženkliukas ir jos pačios figūra, jeigu mes truputėlį atitrauktai pasižiūrėsime, mes pamatysime trikampį. Tai yra, kas yra imperatorienė? Imperatorienė yra ta vieta, per kurią ateinama į pasaulį. Tai yra moteris iššios. Trikampis. Tas trikampis arba tos duris, per kurią įeinama į moterį. Ir neveltui jos totelė yra trečioji. Taip. Ta kuriančioji galia, kurios prisilietus ir su kurios pagalba atsiranda visas pasaulis. Todėl imperatorienę galima įvairiai interpretuoti ir kaip gimdančią žemę, ir kaip gimdančią moterį, ir kaip gausos šaltinį. Neveltoje savo konsultacijose ir kitose paskaitose visuomet esu moters pusėje, nes aš sakau, viskas prasideda ne nuo žodžių, bet nuo moters. Šitą patarlę vulgariąją prasme mes atpažįstame, jūs turbūt girdėjot, sakot, yra prancūzų patarlė, ieškok moters. Taip. Čia lygiai tas pats, ta pati atmaina to paties pasakymo, tos pačios minties, ką mes turime suprasti, sutikę imperatorienės kortą. Taip. Tai mano tas pasisakymas yra labai trumputis. Kodėl? Todėl, kad aš nematau jokių paslapčių ir nematau jokių kliūčių aiškinant ir nėra čia kur gilintis. Mes o aš jau daugiau truputį papasakosiu. Dar, Gintarai, labai gražus yra paveikslas jūsų atsiųstas, va šitos vėduoklė šita. Aš to jau ją atidarysiu, gerai, ir jūs truputėlį papasakokit, kas čia yra, kas čia per vėduoklė. Šiaip jau šitas vėduoklės, kaip jūs sakote, jas, kas moka sudarinėti, čia yra labai elementarus dalykas, parodyta eilė, kurią eilė D ar K neįsireikiuoja. Tai jūs matote, kad nulinės arkanas, nulinė kortai yra kvailys vadinamas, paskui eina magas, paskui žinė, po to imperatoriai. Sekantis bus imperatorius. Taip. Ir va tokiu būdu mes apeiname visas kortas, išrikiuojam didžiuosius arkanus iki pat pasaulio. Pažiūrėkit, 21 kortą pasaulis, viskas čia tvarko, viskas čia aišku. Bet čia neparodyta arba paslėpta vienas dalykas. Kortos kaip po tokios, ir kada jos buvo pasirodė Europoje, jos nebuvo skirtos nei žaidimui, nei pramogoms. Jos žymėjo kalendorinį laiką. Jos žymėjo, kaip keičiasi viena planeta, keičia kitą. Tarpusavį sudaro įvairias konfiguracijas, trikampius, keturkampius, kylančius mazgus, besileidžiančius mazgus. Ir kortos rodydavo, kokiam periode pasaulis dabar gyvena. Čia šitam paveiksliukį aš nepažymėjau datų, čia jau yra mano paslaptis, arba, sakysime, tų profesionalų, kurie norės giliau suprasti, kada, kokiu metų laiku reiškiasi vieta korta arba planeta. O kaip įdomu, čia gali būti dar atskiras ciklas apie kalendorinį laiką. Jo, nėra nei vienos kortos, nei tos kortos, kuriomis aš prognozuoju žmogaus gyvenimus. Jas vadina kartai dar čigoniškom, aš vadinu chaldėjiškom, persiškom, asirietiškom. Nei taro kortos, nėra šiaip, kad kortelę gali sumaišęs kaladiją
išmėtyti, sakysime, ant stalo klausiančiajam ir pradėti aiškinti jų prasmes, manant, kad tu čia kažką pasakai žmogui apie jį patį ir taip toliau, taip toliau. Kiekviena kortelė turi tikrą savo laiką ir vietą metiniam kalendoriui. Ir metiniam, ir mėnesiniam, ir savaitiniam, ir dienos, paros, atsiprašau. Ir galų gale, jeigu imsim didesnis laiko atkarpas, tai yra amžiai. Sakysime, aš civilizaciją skaičiuoju kas 520 metų. Žmogaus gyvenime man svarbi atkarpa yra 52 dienos. Ir taip toliau, ir taip toliau. Tuos laiko atkarpas galime ištampyti kokiais nori atstumais, kokiais nori dydžiais. Tačiau reikia atsiminti, kad kiekvienam iš tų laiko ratų vadovauja vis kokia nors korta. Mes šiandien kalbame apie gyvenamąjį mūsų laikotarpį 2020 metus. Tai turime turėti omeny, kad nuo 1982 metų veikia Merkurijaus korta, Merkurijaus periodas. Visai žmonijai. Tai yra pagrindinė korta visai visatai, visai žemiai. Žmogui, jo likimui, veiks visai kita kortelė. Nes jis turi visiškai atskirą gimimo dieną ir datą ir taip toliau, ir taip toliau. Bet mūsų šitų paskaitų tikslas nėra tas. Mes bandome kol kas labai iš toli priartėti prie šitų rimtų dalykų, prie laiko skaičiavimo, laiko periodizacijos, kalendorių ir taip toliau. Ir viso labo mūsų šiandien dienos tikslas yra pasiaiškinti imperatorienės prasmes. Tai aš iš savo pusės kaip ir paaiškinau, o dabar jau jūs iš praktinės pusės paaiškinkit, su kokiom interpretacijom jūs susidūrite nagrinėdama karalienės, imperatorienės įvaizdį, kokiais šaltiniais remiatės. Man čia jau bus įdomu paklausyti. Taip. Aš noriu dar priminti, kad mano darbas toksai yra užrašyti žmonių pasakas. Žmonės patys, atsakinėdami į tam tikrą tvarką išdėliotus klausimus, tiesiog jie, nesakyčiau, kad jie kuria pasakas, bet jie užrašo. Ir labai dažnai tose pasakose slypi informacija iš jų pačių šeimų gyvenimo, iš jų protėvių gyvenimo. Ir ką mes sužinom iš autorių pasakų, šių laikų žmonių pasakų, kai jie pradeda rašyti apie karalienę ir apie motiną. Į mane dažnai kreipiasi žmonės ne iš gero gyvenimo, tiesą pasakant, bet ieškodami sprendimų. Ir va, ką aš surinkau, dėl ko žmonės kreipiasi būtent dėl motinos, dėl karalienės pasakų. Dažniausiai pas juos yra informacija apie neteisingą elgesį su giminės moterimis, su mama. Jeigu mama arba promotės buvo paliktos ligoje ar nelaimėje be aprūpinimo, arba nėščias, jeigu paliko, arba, tarkim, neskyrė palikimo moterims, jas paliko nesaugias, arba pokario metais, kada šeimos moterys patyrė daug labai prievartos iš užkariautojų, seksualinės taip pat, ir ta informacija ateina iki šių dienų. Ir autorės, dažniausiai autorės rašo apie karalienę, jo seksualiniam problemam, kada yra pradėjimas gyvybės, prasideda nuo prievartos. Ir šita informacija paskui perduodama dukroms ir anūkėms, ir aš pati esu jau kaip pokario anūkė, sakyčiau, bet tą informaciją aš atpažįstu ir kitose moteryse. Ir dėl ko jos pradeda rašyti pasakas apie karalienę, apie motiną, norėdamos išsivaduoti iš tų praeities šešėlių. Ir kokiu būdu tie praeities šešėliai, kaip jie atsiskleidžia šiam moterų gyvenime. Jinai dažnai būna nepatyrus tikros meilės iš savo mamos. Konfliktuoja su savo mama,
arba su savo aplinkos moterimis, su seserimis, su kolegomis. Jos patiria išdavystę ir apgavystės iš kitų moterų. Joms yra sunku pradėti ir gimdyti kūdikius, nešioti kūdikius, tikrai nu, daug, daug yra dedama pastangų, bet vis nesėkmingai, nesėkmingai. Jos bijo pastoti, jos bijo nešioti vaiką arba prisimti atsakomybę už santykius su vyru, nes jos nepasitiki vyru kaip užkariautojų, kaip prievartautojų. Ir kokia įdomi detalė, kaip moteris, neturinti nu, tinkamo ryšio su savo giminės moterimis, kaip jinai leidžiasi į verslą arba dirba. Jos darbo vaisių nepripažįsta aplinka. Taip, liktai tai būtų blogi vaikai. Taip, liktai tai būtų kažkokie neišnešioti, nepavykę. Jeigu jinai tampa vadovė, jos ryšio nėra su darbuotojais, nėra su komanda ryšio, arba klientai jie nepasitiki. Ir aš irgi buvau nustebusi, kad požiūris paprastų žmonių į bet kurią moterį iš karto jiems asocijuosi, kad tai yra moteris mama. Nors jinai jauna, ar jinai sena, jie iš karto joje mato mamą. Ir koksai yra geras būdas terapijos metu pasakose, aš paskui parodysiu piešinius, kokie pasitaiko, jau mes piešiam herbus ir simboliai kokie pasitaiko. Terapijos metu jau pasakoje atsiranda išbandymai, atsiranda pačių moterų žygdarbiai, jos randa pagalbininkus, jai padeda miške žvėris, jai padeda kaimo kažkokie tai žmonės, tose istorijose, ką mes užrašom. Ir galiausiai atsiranda pagarba mamai visoms moterims, atsiranda globėjai, atsiranda pripažinimas ir galiausiai jinai pradeda jausti ryšį tarp savo pasakos, kur yra realizacija sociume, kur jinai tampa karalienė, kur jinai tampa pripažinta. Ir pradeda jausti, kad išorėje, kasdienybė, realybėje, jinai taip pat gauna rezultatą. Žmonės pradeda joje matyti karalienę. Ir aš dabar norėsiu parodyti paskutinės jau užbaigtos mūsų pasakos. Aš, Gintarai, dabar jungsiu dalinti paveikslus, dalintis. Šita pasaka buvo apie, kaip pradžioje sakiau, apie mergaitę, kuri gimė iš vištos kiaušinio ir jos mama buvo višta, o jos tėtis buvo kareivis. Tai sakyčiau, kad čia tikra nu, asociacija arba aliuzija į pokario laikus, kada jinai kaip ir buvo palikta ūkyje, o tas kareivis net nežinojo, kad čia jo dukra. Ir šitam herbe, ką aš matau, tai matau grūdų varpas ir grūdus, ir saulę, ir lauką, kas rodo, kad yra galimybė į vaisingumą, kad yra galimybė į derlių. Tačiau požemyje yra grotos, naktis ir uždaryti vartai. Pati autorė tai įvardyja kaip tą laikotarpį, kada mergaitė dar augo po laiptais ir kada jinai negalėjo savęs išreikšti, kad jinai tokia yra, kad jinai pasirodyti netgi bijodavo žmonėms. Toliau pasakoje atsiranda galimybė tai mergaitė, kada jinai užauga, jinai pasirodo savo tėvui, jinai gauna dovanų arklį, žirgą iš savo tėvo. Ir pasižiūrėkit, čia atsiranda skydas apie tai, ką jūs ir kalbėjote iš kortos. Šitam skydė yra saulė, nėra Veneros ženklo. Negaliu pasakyti, kaip autorė pažymi, kad čia būtent yra saulės ženklas skydė. Bet yra karūna. Yra karūna. Atsiranda karūna ir čia yra susijungę ir darbas, žemiškas darbas, tiesiog laukų darbas ir derlius ir pralietas kraujas, pas ją yra informacija, kad norint išgyventi reikia praliet kraują, sakyčiau, kad čia irgi yra pokario pavyzdys.
Bet čia šitam herbe jau aš matau jėgą kylančią. Ir toliau pasakoje ta mergaitė išeina, va toj parodysiu į kitas herbas, ta pasakoje mergaitė išeina gyventi į mišką. Ir žiūrėkit, taip kaip jūs ir sakote, tai imperatorė yra veidrodinė pusė žinės. Šitam herbe, autorė, mes žinokit su žmonėm, kada piešiam herbus, kada jie piešia, aš nesu tikra, ar jie žino teorinės žinias apie simbolius, tai ką jūs kalbate mūsų laidose. Bet žiūrėkit, yra apsiaustas, yra gyvatė, yra jau tokia kaip ir jėtis, jau sakyčiau, čia labiau panašu į žinės išmintį. Tai yra naktis, saulė, mėnulis, taip kaip praeitoj laidoje jūs pasakojot apie žinę. Pas mus pasakose autoriai ją vadina ragana. Ir toliau, tam miške ta jauna mergina, jinai patiria išbandymus įvairiausius, bet susidraugauja su miško žvėrimis. Kiškis šildoje ir vilkas ją globoja. Jinai jau pradeda jausti tokį, kaip žiūrėkit, kaip karalienės apsiaustas, kaip mantija. Atsiranda stalas su duona ir su pienu, jau atsiranda jėga. O galų gale, kada jinai susitinka su jaunikaičiu savo pasakoje, sukuria labai gražią karalystę. Ir tai jau yra klestėjimas, tai yra iš abiejų pusių derlius ir grūdai, ir vynogės, ir vanduo, ir karūna, ir visas pasaulis. Tai dėl ko aš noriu pasidžiaugti, tai kaip jūs ir pasakojat, Gintarai, ta išreikštoji pusė imperatorės karalienės, aš dabar noriu uždaryti. Išreikštoji pusė, jinai matosi pasakoje. Labai, labai gražiai. Ką jūs pasakytumėte apie tokius va herbus? Ką jūs matote? Na, jie principė atkartojo tuos svarbiausius dalykus, apie kuriuos aš nekėjau. Durų įvaizdis. Taip. Visur figuruoja durys. Tik klausimas, ar tos durys yra kaip grotos, kada yra kažkokie sutrikimai, užsidarimas, nenoras gimdyti, ar negalėjimas gimdyti. Vienas dalykas ir durys atsidarė. Taip. Toliau, visur figuruoja trikampiai. Taip. Visur figuruoja saulė kaip karūna, tiesiog kaip saulė. Taip. Ir be abejonės, beveik visur, pagrindinė imperatorės kortos tema, interjeras išorinis, yra rugiai, rugių varpos, derliaus simboliai, derlingumo simboliai, gausos simboliai ir taip toliau, ir taip toliau. Kitaip tariant, tarologijos, kurios taro kortų pagalba bandau analizuoti žmogų arba prognozuoti kažką, jos kalba apie dvi pozicijas imperatorės. Tiesią, kada mes viskas tvarkoja, kada jinai iš tikrųjų reiškia tiesioginį savo prasmės gausą, derlingumą, vaisingumą ir taip toliau. Ir atversta karalienė, kada va tos durys uždarytos, virsta grotomis, kada moteris negali gimdyti, jinai yra pažeista arba savo noro atsisakiusi moteriškų prigimtinių. Ir tada jį ten virsta kažkokią pabaisą, vadovę, kaip jūs sakote, ar dar kažko. Tai yra visos charakteristikos atvirkščiai. Tai nieko čia paslaptingo tame nėra. Ir sakau, šita kortelė yra pati paprasčiausia ir lengviausia suvokiama. O kad žmonės intuityviai, net nežinodami, kad tokie simboliai yra jau kažkada susisteminti, sudėlioti ir taip toliau šitą nujaučiai, tai patvirtina tik vieną faktą. Patį pagrindinį faktą, dėl kurio apskaitai aš kalbu va šitas paskaitas, mes su jumis dalinamės tom žiniom ir aptarėm jas, kad senovės pažinime, senovės tautų pažinime, tai nebuvo jokie žaidimai, tai buvo tikras gyvenimo visatos, gyvenimo paslapties, pažinimo mokslas. Jie turėjo savo priemonę, sakysime, kortas.
bet jos nėra tokios paprastos ir savavališkos ir kažkieno fantazijos vaisius. Jos yra iš tikrųjų susijėtos su astrologija, su laiku, su tikru laiko kalendoriumi. Tai yra rimtas instrumentas, o kada mes šnekam apie kortas, kaip apie rimtą instrumentą, tai žinot, kaip su tais instrumentais, su mikroskopu galima žiūrėti, tyrinėti nematomą plika akimi realybę, mikrobus, dar kažkokį pasaulį, arba kalti vinis. Tai čia jau, kaip sakyti, ne mano reikalas. Reikalas tų, kurie naudoja tos instrumentus, išmano jų paskirtį, jų kilmę ir kam jos reikia taikyti ir kodėl ir taip toliau ir taip toliau. Išmanyti šitus dalykus reikia bandyti tiems žmonėms, kuriems įdomi ta pasaulio sandara, kuriems įdomus laikas kaip fenomenas. Mes visi priklausome nuo laiko. Mes laikę atsirandam, laikę išnykstame. Ir šitos kortos, nu, ne tiek taro, kiek, sakysim, tas, kurios aš naudoju, jos sustatytos tam tikrais periodais ir pritaikytos kiekvieno individualiai žmogaus gyvenime, jos parodo tikrus dalykus. O mesgi negalime būti tokie individai, kurie nieko bendro neturi su kitais. Vadinasi, yra ne tik individuali pasąmonė, mano biografija, mano pasąmonė, mano likimas, yra ir tautos, ir nacijos, ir galų galia žmonijos pasąmonė. Štai jeigu nebūtų buvę tokių korifėjų mokslo kaip Jungas, kuris tyrinėjo giluminę psichologiją ir tyrinėjo kaip būtent per mitus, būtent per pasakas ir kitų šiandien visai apšauktų, apvadintų mokslininkų tyrinėjų, kuriuos ten vadina šalai, jie iš tikrųjų yra tikri mokslininkai. Tikri mokslininkai ir jie vedė visą žmoniją ir atskirus jų atstovus, nesvarbu, kaip jie vadintųsi, ar buvo vadinami ar šarlatanais, ar mokslininkais, jie bandė pažinti pasaulį šitokiu būdu. Tas kelias yra tikras. Tai, kad mūsų sužavėjęs materialių objektų charakteristikų poveikis ir taip toliau, tai nei kiek nemaišo ir mums pažinti kitą pusę, kuri yra kur kas sudėtingesnė, žmogaus sąmonę, žmogaus pasąmonę, žmogaus paskirtį, galų gale mes prieisime prie tokių klausimų kaip žmogaus siela ir Dievas. Taip. Amžinos problemos, amžinos paslaptys ir šitie instrumentai, šitas pažinimo kelias leidžia bent šiek tiek praskleisti tą nežinojimo užuolaidą, nes, nu, gali kas nori prieštrauti man, gali neprieštrauti, mūsų visų paskirtis ne šiaip sau gimti, užaugti, pasigimdyti savo pamainą, pratęsti žmonijos gyvenimą, bet pažinti supantį pasaulį. Ką reiškia pažinti supantį pasaulį? Reiškia pažinti Dievą. Tai tokią prasme aš įdedu iš tas mūsų paskaitas, šitus pokalbius, o tai, kad žmonės intuityviai nujaučia ir piešia visas pačias figūras, puošia savo piešinukus arba herbus, kaip jūs sakote, lygiai tais pačiais simbolis. Jie nėra atsitiktiniai. Vadinasi, mūsų pasąmonėje visa tai glūdi ir nesvarbu, kad mes nesame judėjai, mes esame lietuviai, matome, kad visa žmonija ir jos pasąmonė veikia pagal tos pačius dėsnius. Ir labai lengvai galime atlikti lyginamuosius darbus, galime profesionalių menininkų, dailininkų piešinius, įvaizdžius vartoti, kaip dariau kažkurią paskaitą. Jūs štai susirenkate auditoriją žmonių, kuriems norite padėti vienai par kitaip. Jūs irgi jiems nekomanduojat, jūs kaip tik išlaisvinat jų pasąmonę, jų fantaziją, jų vaizduotę, leidžiate piešti, ką jie nori, kaip jie nori naudoti. Ir kaip tyčia, čia joks nestebuklas, ne magija ir ne kažkas, atsiranda tie patys įvaizdžiai, tie patys simboliai. Tas tik dar kartą patvirtina, kad matrica arba pirminiai parametrai, pirminės paradigmos, jos yra bendros visiems žmonėms.
visų tautų, visom kalbom kalbančiam. Mes esam kaip gyvi padarai, mumise slypi tos pačios jėgos, tie patys archetipai, tie patys įvaizdžiai. Ir truputėlį pasistengus, truputėlį tam skirus laiku, nesunku juos išlukštenti. Jūsų darbas su žmonėmis, jūsų konsultacijos, jūsų va, tos pratybos, kurias atliekate su žmonėmis, tą tik patvirtina. Taip. Ir aš dėl to esu labai laiminga, Gintrai, kad mes galim apie tai šnekėtis ir mes randam sąlyčio taškų. Aš dar susiradau, visai neseniai skaičiau knygą, kurioje buvo nuostabus pavyzdys imperatorės. Tai yra Kristinos Sabaliauskaitės knyga Petro imperatorė. Aš tyčia nufotografavau atvirkščiai, kad išryškėtų pati Jekaterina. Ir šitoj knygoj aš tikiu, kad autorė Kristina Sabaliauskaitė rėmėsi istoriniais faktais. Nepaprastai stipri knyga ir rekomenduoju ją perskaityti tiek vyrams, tiek moterims. Moterys, kad pajustų savyje tą pačią jėgą moterišką, kuri geba, kurią naudodama, jinai geba ne tik tai patį Petrą valdyti, bet per Petrą, ko gero, ir visą valstybę. O vyrams rekomenduoju šitą knygą, kad jie labiau pažintų, ką gali moteris. Ir šitoj knygoj, aš susidūriau su ne tik tai politiškai naudingais sprendimais, kad santuoka su caru arba draugystė su caro patarėju, bet ir su nuoširdžia meile, su nuoširdžiu rūpesčiu. Taip kaip Gintaras ir sako, per moteriškumą, per tą žavesį, per tikrą norą gimdyti, būti vaisingai, duoti palikuonių savo mylimam vyrui. Tai ir pati su malonumu skaičiau tą knygą ir rekomenduoju visoms savo draugėms ir visiems pažįstamiems. O pabaigai tiesiog labai norėjau pasidalinti, kaip pasakose žmonės rašydami apie savo herojus, kokias nuostabias jie įžvalgas, ką jie patiria, ką jie toliau į ateitį numato. Tai va motina, imperatorė, karalienė, toliau, kada jinai klesti, jinai gali patirti sėkmę, realizuodama save kaip moteris, ne tik tai šeimoje, bet ir versle, klesti ne tik jį pati, bet ir viskas, prie ko jinai prisiliečia. Taip kaip Gintaras ir sakė apie taro kortą, kad tai yra vaisingumo, idėjų sėkmės simboliai. Tokia moteris, jinai turi tikrai gerą sveikatą, labai gražiai atrodo daug, daug metų ir yra labai gyvybinga. Taip pat jinai patiria palaikymą iš Žemės planetos. Jeigu jau šnekėti apie magiją, kaip Gintaras sako, jeigu magija tai yra veiksmas, tai yra visuose darbuose, ką jinai daro su savo kūnu, rankomis, kur jinai eina, kur jinai liečia daiktus ir žemę, jinai gauna palaikymą iš planetos. Be to, jinai tampa išmintinga ir jinai geba susisieti, va, kaip Gintaras sako, su viso pasaulio informacijos banku. Taip pat jinai padeda žmonėms, tampa gydančią meilę, ir jinai gali padėti žmonėms pasiekti jų tikslų, ne tik tai savo, bet ir rūpintis kitais žmonėms ir visa karalystė. Tai va, tokia yra imperatorė, motina pasakose ir taro kortuose. Taip, aš dar asą pridėčiau vieną fragmentą, pabandysiu šį subendrinti. Ar matote? Dar ne.
jums reikia įsijungti savo bendrinimą. Taip. Bendrinimą ir parodysiu, kaip siejasi dar trys kortos. Dabar matote? Taip, matau. Ir jeigu jūs, padidintumėt savo paveiksliuką, va šičia kampe rodiklytės, kur išskleidžia. Daugiau jau nebegaliu. Va, matote, čia stovi iš vienos pusės žinės kortą. Aš užsiminiau apie sąsąją su žinia. Taip. Ir va čia tos emocijos, vanduo, vandenynas, jūra praeitą kartą kalbėjo apie tai, kad už jos nugaros yra tas vandenynas, vanduo. Žalia rodiklė parodo vandens tą šaltinį imperatorės pozicijoje. Ir dar viena mažytė taro korta. Yra žmonių, kurie dirba tik su didelėm kortom, su didžiaisiais arkanais, yra, kurie ir dirba su mažytėm kortelėm. Mažytės kortelės tik papildo didžiasias ir yra jų fragmentas. Bet čia yra kardų karalienės kortelė. Mes beveik nieko su jumis nekalbėjom apie moters rolę kaip baužiančios karalienės rolę. Čia nėra daug ko kalbėti, aš tik tai pasakysiu paprastą dalyką. Tie žmonės arba žmonėje, jeigu jie naikina žemę, kenkia jai, teršia ją, neatsižvelgia į jos poreikius ir tik savanaudiškai naudojasi jos teikiamom gėrybėm, ištekliais ir taip toliau, tai yra tas pats, kas naikinti moterį. Ir be abejo, kad naikinimas moters, jo žeminimas, jos pažinimas, tuo labiau prievartavimas, susilaukia be abejo pasekmių labai liūdnų, baudžiančių pasekmių. Neveltui matyt, mes šiandien šnekame apie tarptautinius judėjimus, kurių tikslas ten gelbėti, puoselėti žemę, išsaugoti jos išteklius, vandenis, visa kita. Ir lygiai tas pats liečia ir moterį. Bet koks nepagarbus žeidžiantis moteriai santykis susilaukia pasekmių. Jūs ten truputėlį užsiminėt apie tai, kad jeigu giminėje yra koks nors tragiškas likimas su senele, prosenele ar mama ar dar kažkas, visa tai vienai par kitai pasiliepia vaikams, palikuonims ir visai giminiai. Aš čia tiesiog iliustruoju, kaip tos trys kortos siejasi viena su kitom. Iš vienos pusės tai slaptos, sunkiai prieinamos žinios, kurios sunkiai galima apibrėžti ir nusakyti, tai atstovauja žinėje, tiesus su dievybė. Iš kitos pusės pažeidimas tų amžinųjų dėsnių, gamtos gausumo, derlingumo, vaisingumo susilaukė savo atsakų. Trumpai apibendrinsiu taip. Aš labai daug pastaruoju metu sutinku moterų, kurios daro sėkmingas karjeras ir užbaigia gerus mokslus, turi po 2-3 kartais diplomus, tačiau jos nenori gimdyti. Paprastai aš pasakau taip, kad jos truputėlį yra suklaidintos ar visuomenės, ar pačios savęs suklaidė. Jos mano, kad jų socialinė karjera, jų materialinis komfortas galėtų atstoti joms tai, pakeisti jų funkciją, pakeisti jų pagrindinę misiją žemėje – gimdyti vaikus, auklėti vaikus. Tai yra jau tas supratimas gyvenimo, likimo ir aiškus darkimas ir savęs ir kitų. Aš Rasa baigiau. Taip, Gintarai, aš išgirdau jūs ir man šitas jūsų komentaras yra labai svarbus. Ypač apie tą bausmę. Aš nežinau, kaip moterys šiais laikais, kaip jos išgyvena su ta visa informacija, kas iki jų atėjo iš protėvių, iš tų pokarių. Bet va tai, ką jūs sakot, kad jos leidžiasi į
Jos leidžiasi į karjerą, jos leidžiasi į verslą labiau negu kad į vaikų gimdymą. Aš manau, kad čia kaip tik va, ta yra užrakintų vartų, va čia va, ta stadija. Žinoma, tokia moteris niekam nieko gero negali duoti. Ir aš nieko manau, kad jai reikia gydymo, žinokit, Gintarai, nes visokeriopo. Visokeriopo. Aš jums pasakysiu baisų dalyką, gal kažką biškai įžeisiu, gal supykinsiu, tačiau galioja toks dėsnis. Nepaisant įvairių skirtingų žmogaus biografijų aplinkybių, mes žinome, kad yra žmonių, kurie dėl vienų ar kitų priežasčių negali gimdyti. Dažnai jie mano, kad tai tik su jais atsitiko kažkas. Tačiau aš kada tyrinėjau, sakysime, genetinės linijas žmonių gyvenimo, aš mačiau, kad dėl tam tikro giminės, sakysime, veiksmų, fiziologijos, psichologijos, ypatybių, gamta pati nusprendžia tai ar kitai moteriai, tam ar kitam vyrui neduotos galimybės pratęsti giminę. Ir tai jau aukščiau bet kokios medicinos, bet kokių filosofijų ir bet kokių apibendrinimų. Yra taip, kaip yra šitai moteriai dėl kažkokių priežasčių arba šitai vyrui visą tą jau nebeleidžia turėti palikuonių. Aš suprantu, kad žmonės bando išsiversti kitaip, jeigu jie nori vaikų, jie bando daryti, pasitelkti modernę šiuolaikinę mediciną, dirbtiniu būdu apsivaisinti ir taip toliau ir taip toliau. Bet čia aišku jų valia ir esant galimybėms, tegul jie daro ką nori. Tačiau man tai yra ženklas, kad šita asmenybė, šitas žmogus dėl kažkokių priežasčių nebegali tęsti to rinkinio genetinio, pratęsti toliau. Taip, aš Gintarai suprantu, ką jūs kalbat. Ir dar labai piktai pasakysiu, kadangi mėgstu kartais kištis liežuvį į politiką, kada mes gavome vieną prezidentą, kuris neturi vaikų, aš supratau, kad tai yra dar vienas patvirtinimas, kad Lietuva eina ne tuo keliu. Taip, aš suprantu, Gintarai, ką jūs kalbat. Ir visai neseniai turėjau labai gražią pasaką apie nevaisingą sodą, kada irgi moters rašyta pasaka, kada buvo jisai sudegintas, iškirstas ir po to reikėjo labai daug pastangų, kad iš tokio labai gležno daigo išauginti vėl sodą. Ką aš supratau su ta pasaka? Aš kaip čia pasakyti, negaliu lygiai verčiai diskutuoti su Gintaru dėl žinių. Aš tiesiog pasisakau iš anos pusės, iš intuicijos pusės, jeigu jūs leisit. Ką aš supratau, tyrinėdama šitą pasaką su autore, aš supratau, kad va taip, kaip jūs sakot, gamta neduoda, bet ką pamačiau, vieno žmogaus gyvenimas šiais laikais, šitoj epochoj, yra toks ilgas, kad atsiranda galimybė ištaisyti praeities klaidas ir keisti gyvenimą. Ką jūs apie tai galvojat, Gintarai? Labai sudėtingas klausimas. Labai dažnai sutinku, nes daugelis žmonių vilėsi, kad jeigu jie teisingai elgsis, gyvens ir taip toliau, jie gali kaip ir iš dalies keisti likimą savo. Likimo pradedant gimdymo procesais, karjerinį likimą, dar kitokį. Aš tam prieštarauju. Mat kaip yra nepriklausomai nuo to, kaip mes gerai elgiamės. Žinoma, tai priklauso ta prasme, kad mes privalome prisilaikyti visuomenės taisyklių, žmonių parašytų įstatymų, nes jeigu mes juos pažeidinėsime, tai mes būsim baudžiami ar piniginėmis baudomis, ar tiesiog atskiriami, uždaromi į tikras vietas. Tačiau
pats savo pastangomis žmogus mažai ką gali pakeisti savo likime. Ir greičiausiai, kad ačiū Dievui, kad yra kažkokia visatos kompiuterinė programa, kuri neleidžia vienų arba kitų dalykų. Aš tik tai pastebiu žmonėms, kurie manosi, kad jie dabar atlikinėja kažkokias dvasinės praktikas ar dar kažkas, jie mano, kad jie kažkaip, žinoma, geros tos praktikos, žinoma, kad tai taurina žmonės, žinoma, kad juos skatina semtis kažkokių žinių, bandyti gyventi gražesnį, darnesnį gyvenimą, tačiau likimo šitas nekeičia. Mano šitas mintis patvirtina daugybė istorinių faktų ir jūs pati jų žinote daug. Jūs žinote, kad žmonė turėjo labai daug talentingų, genialių žmonių, bet kažkodėl jie labai anksti mirdavo. Turime galvoje ir rašytojus, ir išradėjus, ir mokslininkus, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir žmonės dažnai stebisi, kodėl talentingas, genialus žmogus taip anksti išėjo iš to pasaulio. Kame čia problema? Juk jis turėtų gyventi ilgai, laimingai, turtingai, visų gerbimas, mylimas, bet taip nėra. Kur tie kriterijai, pagal kurį visata, ar dievas, ar likimas, skirsto žmogaus gyvenimą, jį duoda arba labai sunku, labai tragiška, labai trumpa. Negi tie žmonės, kuriems teko tokia dalia, negalėjo pasimelsti, negalėjo pamedituoti ir pagerinti savo gyvenimą. Žinoma, kad galėjo, bet nieks jiems to neleido. Todėl, teisingai jūs sakot, aš irgi suprantu, kad yra, kaip populiaru vadinti, karmos dėsnys, bet ar jums netrodo, Gintarai, kad ateina laikas, ir kaip žmogaus paklausė, nu kaipgi tu išsiskyrei, tavo karma buvo, tu turėjai iki galo kentėti. O aš ką sakau, jeigu jau atėjo laikas iki išsiskyrimo, iki kito sprendimo padarimo, ar gali būti, kad ta karma jau išpildyta, kad ta bausmė jau atlikta? Mano požiūris yra daug paprastesnis. Galbūt prieštaringesnis, galbūt netoks logiškas, kaip jūs čia dabar išaiškinot ir išvedėt. Aš paprastai žmonėms sakau, tai, kas tau duota, tu tą privalai nuolankiai iškentėti, išbūti, ištverti. Jeigu ateis laikas, visa tai pasikeis. Bet tik tada, kada tas laikas ateis. Ar jūs pats galite paskubinti, pakreipti likimą, aš labai smarkiai abejoju. Netgi manau, kad ne. Štai kodėl aš savo gyvenimo pabaigą pašvenčiu šitiems mokslams, todėl, kad man pasirodė įdomu, kaip išskaičiuoti tą laiką, kada žmogų turi ištikti avarija, kada jį turi ištikti skyrybos, netektys, arba atvirkščiai. Staiga žmogaus gyvenimas radikaliai keičiasi. Tai man šitie dalykai buvo patys įdomesni už bet ką, už bet kokią sociologiją, filosofiją, politinės teorijas ir taip toliau, ir taip toliau. Nes tai yra neužčiuopamas gyvas dalykas, liečiantis tiesiai gyvybę. O ta tiesiai gyvybė yra susijusi tiesiai su skaičiais. Senovėje žmonės, nagrinėdami ir kurdami, sakysime, taro kortų sistemas ir visas kitas, jie gerėmėsi ne kažkokiam savo fantazijom, paveiksliukais, taip toliau, o būtent astrologija. Astrologija tiesiai kalba apie laiką. Man labai patinka, Gintarai, jūsų sritis ir ko gero jūs ir atsakėt man į klausimą, kada ateina laikas. Nes jeigu aš savo to kalendoriaus, kaip jūs vadina Dievo kalendoriumi, jeigu aš jo nežinau, tai man atrodo, kad aš tiesiog pasimeldžiau. O iš jūsų pusės atrodo, kad jau atėjo laikas. Man labai labai gražiai jūs atsakėte į klausimą. Aš noriu pakviesti visus mūsų klausytojus. Po šituo video visą laiką aš įdedu nuorodą į Gintaro konsultacijas, jo puslapis Dievo laikrodis, kreipkitės, rašykite. Aš pati esu Gintaro gerbėja ir
Labai man patinka jo aiškinimas ir kiekvienais metais ir savo gimtadienio proga pas Gintarą įsigiju konsultaciją, kuri man tikrai labai padeda. Tai kviečiu visus, visus būti sveikais, sveiko proto ir tiesiog naudotis tuo, ką mums duoda galimybės. Va šį kartą duoda galimybės susitikimą su Gintaru Radvila. Galbūt kitas iki kartu parašysim pasaką. Šiandieną aš jau įrašą stabdau ir atsisveikinu, bet Gintaro